Sveiki, mėly LTV televizijos žiūrovai. Su jumis ir vėl laida Grįžkime džiaugsmingai į praeitį. Štai aš, žurnalistas Donatas, po 30 metų pertraukos grįžtu į savo Kelmės Jono Graičiūno gimnaziją, kurią baigiau 2010 metais. Ir dabar noriu jums susukti, pagaminti dokumentinį filmą apie tai, kaip laikosi mano buvę klasiokai po tiek daug laiko. Užeikime į gimnaziją apsižvalgyti. Labą dieną, ponios. Štai jūs trukdo žurnalistas Donatas iš LTV laidos. Sugrįžkime atgal į praeitį. Aš norėčiau jūsų paklausti, gal jūs žinote, kur rasti mokytojo Eugenijų? Tai Antarktidoj. O ką jis Antarktidoj veikia? 29 metus išvažiavo pingvinų saugoti. Matome, jis buvo gamtos mylėtojas, toks liko ir visada. Sakykit, ponios, jis man kažkur labai matytos. Greta, čia tu? Duonci! Jėva, Donatėlis. Donatėlis. Klausykit, ką jūs čia veikiat, kaip jums sekasi? Pasilikom čia. Aš matau, kad Greta dirba, o Jėva ką veikia? Parodik. Prašau, parodik labai. Matome, kaip Jėva pakilo karjeros laiptais. Na ką, aplankime štai mūsų mielą gimnaziją, o dabar eisime į miestą. Tikiuosi, ten sutiksime savo būsiu klasiokų. Eime. Graži štai mūsų Kelmė, sniego pusninuos, prie baltos bažnyčios angelai dainuos. Argi negražiai sugalvojau. Gražus oras šiandien, šalta, bet gaivu. Ar tik ten ne Mantas? Klausykit, Mantas ten, eime jį pakalbinsi. Eiti. Sveikas, Mantai. Klausyk, ką tu čia veiki? Kunigauju, kaip matai. Jergutėliau, Mantai. Kaip tau taip nutiko? Toks buvai aktyvus, pasaulietiškas. Taip, buvau, turėjau polinkį ir merginas, ir mašinas, bet supratau aš tas gyvenimo klaidas, tai persimainiau į kunigystę. Tai dabar tu kunigas? Mūsų visų ganytojas? Klierikėlis aš dar. Klierikėlis, kaip gražu. Įsivaizduokit, po 30 metų jis vis dar klierikas. Žmogus atkaklus. Klausyk, o gal žinai, kaip sekasi kitiems mūsų klasiokams? Girdėjau, jie kažkur ištvirkauja, padlaižiauja ir taip toliau ir panašiai. Aš labai nusivylęs jais šiuo metu. Jie nesugeba pasiekti tokių transcendencinių būsenų, kaip aš pasiekiau. Girdit, va čia tai žmogus, čia tai dvasingumas. Gerai. Ačiū tau, Mantai, už šitą pamoką. Eime ieškoti mūsų kitų klasiokų. Iki, kunigė. Ir su. Na kągi, kur buvę, kur nebuvę, atvykome į vieną žymiausių Kelmės autoservisų, kuriame dvi labai gabios, pabrėžiu, labai gabios merginos, buvusios gimnazistės, ir dabar jos mus papasakos apie savo veiklą. Taigi, Toma, kaip tau sekasi dirbti šiame autoservise? Man tai gerai sekas, baigiau profkę, šiaip ne taip, dabar 10 metų, tai su mašinus. Prašau, kokia puiki profesija. Dabar papasakok, Lina, kiek esi mašinus remontavus? Daug, neužtenka nei rankų, nei kojų pirštų. O tai galbūt galėtumėt dabar pademonstruoti, kaip jūs remontuojate automobilius? Taip, mes esame pareikę naują modelį. Mes naudosime va šitą įrankį. Aš dirbau Ukmergėj, Montego Bay,
Montegovei. Santechniku aš dirbu Ukmirgė. Na kągi, automobilis jau beveik ir baigtas. Ogi, palaukim. Kadangi aš minėjau, kad jis turi skristi. Aš jums parodys, kaip jis Nagi, matom, kokias linksmuolės mūsų mechanikės. Ja, širdisko trokšta, visko čia yra. Na ką, turiu padėkoti mūsų šaunioms merginoms už vizitą. Leiskit paspausti rankas. Maladėt, žinai, kur mašina reikia. Ir iki kito malonaus susitikimo. Iš ryto skauda galva. Taigi, toliau sklandoma pakelmės skersgatvius ir ieškome žmonių, kurie galėtų būti baigę gimnaziją prieš 30 metų. Ir štai netikėtai užtikau vieną buvusią klasiokę, Liną. Eime ją pakalbinti. Labas, Lina. O, labas, Donatai. Kaip tau sekasi, sakyk? Na, matai, dirbu, į darbo biržą įstojau. Jep, tai ir dirbu čia. Tuoju, tuoju, toliau čia niekur nesitrauk. Sakai, nešalta, nepabosta toks darbas. Nu ką darysi, sunkus laikai. Sunkus laikai. Na, aš tikrai manau, kad laikai nelengvi, matome, kaip sunkiai žmonės kelmiai dirba, kas patapo žurnalistais, kas šlavėjais, bet visi surado savo vietą šiame pasaulyje. Rosita? Greitai, čia alkoholikai visi. Rosita? A vėl reiks kviesa, ne kam su jiems? Na kągi, pagaliau mes išsiaiškinom visus savo senus nesutarimus, senas skolas ir dabar galime draugiškai pakalbėti. Sakyk, Rosita, kaip laikosi jūsų šita įstaiga? Iš pradžių noriu supažinti dar kartą su... Dėl, mano įstaiga laikosi dėl šito nuostabų žmogaus. Tai mes išplėtėme verslą, Blekarinės ir ko filialas dabar išsiplėtė, jai priklauso... Kelmės Šnekoriai, Kelmės Ragutis ir Kelmės Vilkinė. Taip pat žadome atidaryti kelis pastatus Vilniuje, tiesiog barus. Tačiau bijome to, kad Vilniuje gali nebūti tokių žmonių kaip Lina, kurie padeda tai išlaikyti. Tai savaime dar suprantam, kad Rosita patapai didelė verslininkė ir turi Kelmėje tiesiog didžiulį savo barų tinklą. Na tai žinoma, iš tikrųjų, tai Kelmėje, jeigu reikia ką nors kreiptis, paskolų pinigų jis kreipiasi mane. Taigi, matome, kaip merginos moka verstis ir sukti savo biznį. Taigi, dabar eisime toliau į Kelmę ieškoti kitų buvusių klasės draugų. Iki. Nu, klausiau. A tikrai tas adresas? Tas? Nu gerai, bandysiu. Štai va, gavome ką tik operatyvios informacijos, kad vienas mūsų buvęs klasiokas yra štai šiame pastate. Užeikime, galbūt pavyks jį pakalbinti. Dabar atvykome į Kelmės areštinę, kurioje vienutėje sėdi Arnoldas. Iš Kelmės policijos komisariato gavome leidimą jį pakalbinti. Eime, paklausime Arnoldo, kas jam nutiko. Sveikas, Arnoldai. Sakyk, kodėl tu čia sėdi? Nu ką, pagavo p***ai už žiaurų elgesį su gyvūnais. Nu ką aš galiu pasakyti? Tai o ką tu jiems padarėjai, klausyk? Gyvūnom ką padarėjau? Nu nieko, pririšo, Tai Arnoldai, sakyk, nieko netrūksta šitam kalėjime, kaip gyvenimo sąlygos? Nu ble, šiaip gerai būtų, bet neturi šaut biškį. Seniai buvo. Neturiu. Klausyk, Arnoldai, mes tikimės, kad tu pasitaisysi greitai, sakyk, kiek dar laiko tu čia sėdėsi. Ne, tu p***as tik įsklausiu, tu man nervuot pradėdum, tai. Aš nenuoliu. Aš, žurnalistas Donatas, jau baigiau savo kelionę po Kelmę ir Kelmės Jono Graičiūno gimnaziją.
Kelmėje sutikau daug gerų draugų, savo buvusių bendraklasių, kurie sukūrė tikrai gerą ateitį. Kai kurie netokia gera, bet visi mes esam laimingi. Iki kitų susitikimų.